Labas rytas pirmadienį, vasario 7-ąją. Darbo savaitę pradėkime nuo laikraščio apžvalgos. Respublika skelbia, jog vyriausybės skolinantis užsienyje Lietuvos gyventojai taip pat vis labiau grimsta į skolas. Šalyje katastrofiškai nyksta vidurinysis sluoksnis. Anksčiau buvę pasiturintys žmonės dėl nepakeliamų komunalinių bei kitokių mokesčių jau tapo skolininkais. Pagrindinės gyventojų skolos toli gražu ne dėl pabrangusių prekių, tai skolos už kasdienį karštą ir šaltą vandenį bei būsto šildymą. Apie tai rašinyje didėja visuomenės sluoksnis skolingi žmonės. Taip pat Respublika informuoja, jog automobilių verslo vėl laukia atoslūgis. Valstybinės įmonės regitra duomenimis naudoto automobilių verslas po 2 metus trukusio sąstingio pernai šoviai į aukštumas. 2010-aisiais lengvųjų automobilių eksportas palyginti su 2009-aisiais išaugo 24,3%, o nuo verslininkų naudoto automobilių verslo šuolio būta 2x didesnio. Verslo žinios rašo, jog prezidentūros siūlomose pataisose numatoma konkurencijos įstatymui nusikaltusiam įmonės vadovui uždrausti vadovauti įmonei nuo 3 iki 5 metų ir skirti piniginę baudą iki 50 000 litų. Tačiau verslininkai ir teisininkai siūlo parlamentarams gerai pagalvoti prieš priimant sprendimą. Rašinys konkurencijos įstatymo pataisos griežtos ir abejotinos. Lietuvos ryto priede Vartai rašoma, jog genetiškai modifikuotų organizmų baimė Lietuvoje virsta isterija. Parlamentarai užsimojo už GMO naudojimą imti milijoninius mokesčius. Tai sunaikintų Lietuvos kombinuotųjų pašarų pramonę ir visą gyvulininkystę, mano Lietuvos grūdų perdirbėjai. Be to jie baiminasi, kad Seimo sprendimai pakels ir taip aukštas maisto kainas. Taigi rašinys mokesčių vėzdu prieš maisto pramonę. Pagrindinė šiandienos savaitraščio veidas tema – oligarchai tiesia rankas į valstybės infrastruktūrą. Lietuvoje visiems nepaliaujamai kalbant, kad šalį užvaldė oligarchai, savaitraštis analizuoja, kurie Lietuvos verslo magnatai galėtų pretenduoti į šį titulą ir kokių jie turi interesų. Dienraštis Veidas taip pat klausia, ko reikia, kad Lietuvoje įvyktų informacinių technologijų proveržis. Kai kalbama apie modernių technologijų proveržį Lietuvoje, dažniausiai turimos omeny informacinės ir telekomunikacijų technologijos. Būtent šiuose srityse mūsų šalis pažengusi labiausiai, tačiau padarytos pažangos dar nepakanka tikram proveržiui pasiekti. Taigi rašinyje analizuojama, kas tam trukdo. Šiandien tiek, darbingos jums dienos.